atėjo aiškios, paprastos, ultimatyvios instrukcijos iš Europos komisijos, kurių šita vyriausybė ir užsienio reikalų ministerija atsisako paskelbti tai, kas ten parašyta. Ne, tas paskutinėsias, nu, aš nežinau, kas jas paskelbė, bet aš jas turiu. A, nu, tai... Ko gero, ne Urmas paskelbė, bet ne aš jas paskelbė. Turiu. Taip, a, aš turiu jas iš Europos Sąjungos tinklapio. Taip. Urmas gal ne, bet paskutinį išaiškinimą, taip, aš atsisinčiau, tai ten labai aiškus jisai tarp kitko yra. Labai aiškus, taip va. Bet karo partija vis dėlto nerimsta ir šiandien mes turim tokį pliūpsnį, iš karto po šito, mes turi pliūpsnis įvairių veikėjų pareiškimų. Tarp jų Raimundas Lopata ir, aišku, Albinas Jonuška. Tai yra tokie, nu, jie vadinti vanagais amerikonų tokių, liktai jie su Amerika. Bet iš tikrųjų, kolegos, jie su rusais. Ir mes tai dabar įrodysim. Mes gal tada truputį vis tiek neužilgo turėsim pašnekovus, manau, už 5 minučių gal net greičiau. Tai galbūt tą klausimą atidėkim, bet iš tikrųjų, ne tai, kad atidėkim, bet iš esmės nagrinėjimą atidėkim. Bet aš pradžiai norėčiau pasakyti, sakykim, vėlgi, garsioji preskonferencija šiandien 15 valandą. Ir kas dalyvauja preskonferencijoje su tokia idėja, kad tas išaiškinimas yra niekinis Europos komisijos ir kad sankcijas reikia tęsti toliau, ta prasme, draust sankcionuotų prekių tranzitą į Kaliningradą. Dalyvauja Auštrevičius, europarlamentaras, dalyvauja ponas Raimundas Lopata. Taip. Apie jį atskirai išnekėsim, dalyvauja Dainius Žalimas ir dalyvauja advokatas Gintautas Bartkus. Tai pasižiūrėjau šitą preskonferenciją, tai aš tik tai apsidžiaugau vienu dalyku, kad ačiū Dievui, kad Dainius Žalimas nėra kokio nors Europinio teismo pirmininkas arba net ir teisėjas. Nes tada išaiškinimai būtų labai liūdni Lietuvai, pagal tai, ką jisai pasakė. Antras dalykas, pasišėkim, kas yra ponas Lopata. Taip. Lopata, kada neteko darbo Tarptautinių santykių ir politikos mokslo institutą, kur jisai buvo priglaustas. Kur jisai buvo priglaustas ir gavo ir labai gerai apmokamą sinekūrą. O ta sinekūra tai buvo Rusijos garbės konsulo, vieno arviko gero pagrindinio savininko, Vidmanto Kučinsko, kuriam dabar yra iškelta baudžiamoji byla, kuris buvo Rusijos garbės konsulas, tokiam įsteigtam institutė, kuris turėjo tokį labai įdomų pavadinimą – Baltijos agroverslo institutas. Tai vat jam tenai dirbo ponas Raimundas Lopata. Tiesiog gavo gerai apmokamas pareigas, kai neteko darbo, jis buvo išlaikimas. Dabar kas tai yra, sakykime, Kučinsko verslas, kaip aprašoma spaudoj, portaluose, Kučinsko verslą Rusijoje kuravo toks Sergejus Naryškinas. Tuo metu jisai Narysk. Buvo dūmos pirmininkas. Tuo metu. Dabar jis yra grų, kitaip sakant, vyriausios užsienio žvalgybos valdybos vadas. Vadovauja Rusijos užsienio žvalgybai. Ir tuo pačiu metu, kas buvo Arvi kompanijos tarptautinių ryšių ir komunikacijos direktorius, ogi Arvidas Kumža. Buvęs komjaunimo sekretorius ir LKP CK skyriaus vedėjo pavaduotojas. Tai man atrodo, kompanija daugiau negu aiški, kieno interesus jinai atstovauja. Ir reikia dar, ne, iš principo, nu, jisai dirbo Rusijos konsulu ir Taip. Ilgai dirbo. Jisai su tos visų konsulų įgarmėjo... Nu, ar jisai dirbo, čia didelis klausimas, kad jam Rusijos konsulas mokėjo išlaikymą, Taip. Tai čia faktas. Taip, kad jisai buvo išlaikytinis. Ir Rusijos jisai garbės konsulo išlaikytinis. Ir ką jisai darydavo? Jisai darydavo visokius forumus, Taip. Politinius aktualiais klausimais. Pas Rusijos konsulą Vat vyksta pokalbiai aktualiais Būtent. Klausimais ir Būtent. Į ten tempiami politikai. Kaip po to aiškino Lopata, kadangi jis su visu šituo įgarmėjo į tą tyrimą dėl verslo įtakų. Ten kaip Bastitą, ir Bastitą, kitus veikėjus. Taip, iš šitos komitetus, komisijos, tyrimų komisijos jisai įgarmėjo su visa šita medžiaga, tai jisai ten pasakojo, bent jau viešai norėjo papasakoti, norėjo išdėti, papasakoti kaip po tų susitikimų buvo tie, grubiai tariant, tie visi veikėjai buvo papirkinėjami tais pačiais kalakutais. Taip, kaip jisai rašo, vienos prezidentės kampanijos vadovas
taip suprast reikia, kad tai yra Vitas Vasiliauskas, reikia suprasti. Arba, arba antros kadencijai, nu, antrai kadencijai, kai jie balotiravosi, lyg tai švedas ten buvo. Tai vat vienas iš jų pagal Lopatą, pagal jo ten tuos liudijimus, vaikščiojo ir prašė paramos iš to paties Rusijos konsulo. Ir dabar mes matome tą, tą visą kompaniją, kuri yra Lopata, tada eina Kumža, kuris komjaunimo sekretorius buvo, jisai toksai visas... Ir LKPCK skyrios vedėjo pavaduotojas. Taip, jisai rimta, rimtas veikėjas sovietinio elito. Tada mes matome Janušką su, su visais geležinkelių, Rusijos geležinkelių, tais visais ryšiais su tuo kagibistu, kuris, kuris vadovavo ilgą met, ilgus metus ir jisai būtent per Januška gavo tą ordiną visą, čia buvo tos istorijos ir visa šita gaivi kompanija dabar reikalauja, nepaisyti Europos komisijos išaiškinimų ir varyti. Ir lygiai taip pat Grybauskaitė. Čia vat visa, taip, visa, tai, visa grybau, gaivi... Grybauskaitė savo, savo vakar dienos pareiškimu tai jinai praktiškai ir išsidavė, kad ne... Tam sankcijų pakete, kurį priėmė Europos komisija, kad tenai nėra draudžiamas tranzitas. Nes kainai pasakė, kad nu, ten aišku tuos epitetai labai gražus, kinkadrebė partija politinėme balete, Lietuvos politikai šoka kinkadrebė partija. O esmė yra šitame sakinėje, ką pasakė buvusi prezidentė. O tai reikėjo atvirai pasakyti, kad pasitarus su partneriais ir Europos komisija buvo priimtas sprendimas. Ta prasme, Lietuvoje buvo priimtas sprendimas. Taip. Ir nereikėjo negrabiai slėptis už Europos komisijos nugaros. Tai jinai, jinai išsidavė, kad iki pat to Liepos 13, kada buvo gautas tas paskutinis išaiškinimas, paskutinės gairios, Lietuvos atstovai, Lietuvos valdžios atstovai paprasčiausiai melavo. Atvirai. Melavo, kad tai yra Europos komisijos nuomonė. Grybauskaitė atskleidė kortas. Buvo priimtas sprendimas pasitarus, Lietuva priėmė sprendimą ir nereikėjo, kaip jinai pasakė, negrabiai slėptis už Europos komisijos nugaros. Tai ką po to galima pridėti? Nieko. Jinai išsidavė, kad tai buvo vienašališkas Lietuvos sprendimas. Paskui mes dar galėsim pereiti nuosekliai apie tai, kokie buvo faktai ir kokia buvo ta, sakykime, tranzito uždraudimo istorija. Taip, bet tai, pavyzdžiui, va dabar aš susiradau konkretų epizodą iš to atsikirtimo Lopatos dėl jo tarnavimo garbės konsului, Kučinskui. Tas, kuris ten visai kažkur tai pinigus išvežė, vienu žodžiu, bankrutuoja, ten jį gaudo ten, gaudo šian. Nu, suareštavo užsienį kažkur taip, įkišo į tai narą, atvežė į Lietuvą. Esu jau rašęs, kad dar kiti epizodai, kalbėjo Lopata. Dar neprašyti spaudoje galėtų būti mano asmeniniai patyrimai, kaip ir kokie politikai, bei prezidentės rinkimų štabo buvęs vadovas yra prašė iš Rusijos garbės konsulo Kučinsko paramos rinkimuose apie tai, kaip konservatorių žemės ūkio ministras naudojosi arvi paramą, kiek Seimo narių mielai kalėdų proga uždyka valgydavo arvi kalakutus ir nei vienas nepaspringo. Tai aš siūlo vienu žodžiu paliūdyti NSKG raštu, bet Bakas nepaėmė, nepriėmė to jo viso reikalo, jam ten Bakui buvo matyti jau per daug. Va, bet jisai... Jo, kaip nusigyvenom, teisingai, smetona liepė, kada eksportas sugriuvo kiekvienam valdininkui pirkti po žąsį, kalėdom pačiam pirkti. O čia, matote, jie ėdė, mūsų šitie elitas ėdė arvi kalakutus Rusijos garbės konsulo ir kaip čia sakoma, nežaksėjo, o vienas konservatorių žemės ūkio ministras, aš taip spėjau, spėjau, apie kurį čia yra kalba, nes jisai labai didelis mėgėjas ten komentuoti pas Lopatą ir džiaugtis Lopatos visokiais lopatizmais, tai va.